Nu, Hebriel, padirbėjom. Galvoju, reik parodyti vis tiek, kad būtų aiškiau, unkiai kapota pakeliams, reikalaun papildomų darbų. Taip, turiu unikalį produktą. Baleika. Mes vadinam baleika, kurią nepirti, taip prisidengiant, vantas, viskon. Gal taip bugniok naudoti, jeigu mašinė užsived, pabugnuoji ir užsived. Nerei kompiuterios, kaip dabar, žinot, vis bimbalista, audista, palau, kas dau su Volvo, iš Amerikos, kas persiginė, na ne, nes Europoje įbrongė. Check engine užsidegi, tai jau kompiuteriok su telefonu, džik džip, nugesini check engine, o čia reik taip, ugo čaka, ugo čaka. Ir užsives. Gera. Paprikolinam. Jemi bliūdą. Jemi dratą. Aplenki, aplenki. Suvirini. Įgauni oro filtrą. Arba tokį švies reikėjo uždengti. Čia nudažytum, niks nesuprastų. Filtras. Reiškia, į toks, ką pasakys čia. Čia gada pagaunas mon ZL, ZIL aš vadinu, korvetinis bairis arba L88, ir toks. Reiškia, tų laikų big blocks virš 400 arklių, ten greičiaus būdau netoli 600. Ir reiškia, tuik mašin, kur, nu, nežinau, anei padarė, o kap važiuoti, čia jau kap išėn, žina. Tai kapuots nesimat, kur važiuoti, nes du karburatorė, kolektorė, dvieja. Ir paskui buvo pradėjant gaminti Zelam filtrus specialius, kolektorius. Ką reikai non, be cake. Bet aš turiu bulgarkį. Man nereiks mokėti už kolektorį ir filtrą tokštą. Reiškia, nebe dėl filtras. Un 2 cm. Nusipirkau KNN, Hebra. KNN. Čia ir rimtų kentų filtras. Kentų ir rimtų kentų išsivert. Nes geriau, traukiams, dasidėt kilovatų į mašin statį. Priklausas, kad aš nusipirkau netuokį. Normalia, ne. Mersins filtras, tarp kitko, tink, kur vietėm. Bet čia atvejs buvo, kada buvo big blocks, ane įdėjai tuokius, o man atveju big blocks 2.7, įdėjai nu 5.7, nu 5 litriaus iš tikrųjų. Mažiok tik filtriok, į mane aptink. Ne mes laukiu, žinau, tik kai kainavins, a, oho. Nu, KNN filtras, kur vyra užsided, gerai, bet paskui jau pradėjo tepalą jėsti, kažin, ne dėl ko. Vo, visi kiai, vot, vyra su sportinės filtras, jie tepalą, šūts variklis, bet filtras KNN, dėl to namioks. Čia dėl monis niek, nebijok tik tas, nesujėstų varikliaus, tinksus mažiau važinėti. Ton padariau. Ton pritaikiau, ton apkirpau. Įgavus šaunus dalyks. Tas užsided, tas įsistato, nes čia ir baleika, suprant, diametras. O, grina baleiks diametras. Ejau aplink ūkė, visko, radau. Nes turi naudoti pagalbinis priemonis. Tas tap užsided. Ir čia netyč gavos, man taip netyč gavos ir toks zarūpki, į ton zarūpkelį pukt, įsistatą. Ko ne fabrikinis? Rastavki po karburatorių. Reiški, padid rastavki, 2 cm čia dveina. Reiški, mašin geriau vien. Nu be abejo, nes 4 kameras tad važiuoju ne vien cilindrų. Bet nu lietu atsėjit nevalien. Nežinau, padariau su rastavki. Iš pat pradžių be rastavkį svarysiu, žies kapen ir paskiau su rastavkį. Dėl to viskas ir apskaičiauta, numatyta ir ton dariau iš 3 sykių, niekap nepataikiau. Prasileidau centimetrą, prasileidau kliūnį kapuot. Esu masvin kapuot, nežinau, arba nutrauko. Greičiausiai nutrauko, kad bahūra irgi susidėjo filtrus, visko, na ne, amerikona. Davai, vedam, užvėt, pagazau, maldės, važiuojam, kapuotą trinkt.
ir išlindo to veito raks. Tas špilka, nes jį 2 cm aukštesnį. nu tik tiek, žinai. Vo, bus pradara kapuota, į toks vaistas gražia. Čia lipdok užklijaus, kad matytų, kad iš tikrųjų nekinietiškai, žinai, atseit. Nu, galvoju, tas toks sidabrinis cinks, kaip pradėjai pritekti. Da, čia užsidėsiu, sakiau, gal palieks. Bet variklį dažys jau da, ne raudona. Nes ne original, supranti. Nu, daža raudona vaikų žaidimą. Jau da, nuleisiu šitą su savo dažas, tas, kurį rudim atsparėm karščio atsparus, kurį. Tai vat karščio atsparus dažą variklio dažyt. Hebra, mok, turtas, mok už special engine heat. Ten atrodo, kad tas variklis įkaist. Hebra, radiatorį atrobo sukaunų dažyt jumi. Esi dažin radiatoris. Rygas pentaftal krasų rūpnica, ne? Su penzeliu nudaža. Ir radiatorė įkaist, 90, įbūn, kad užverd ir šimtok pain. Ir nieko, žiūrėk, nenukrėtų daža. O čia 90 laipsnį maksimum įkaist. O čia šitą, kurį galvas, čia biški, bus kolika su pečinės kokias nors kaminam dažyt, kurį ir 100 metų. Nebent, aišku, darot kitam, jo, tada jau ko nori, ton pirkti. Bet aš kiek esu dažys kitim ir kiek aš matau kainon į paskiau savo dažau, paprašiau. Nesureikšmin aš, nes aš matęs, kad gal pigiau apsisokti. Dėjau vėl kapot antras iki. Biški perdariau, biški pakėliau priekį per 2 cm, nes nelygia kažką tep. Bet dabar jau į gerą, jau viskas į gerą. Zvuk kačestva. Turiu priemonį. Vo. Ten ir, nu, nežinau, amatysas. Davai, parodysiu, ne? Aparodyt, kap atrodo kapota. Kapota į kap variklę po kapota, ne? Vo. Nu, te bus, o niek tokį. Čiu, nesimat, nevaršt. Nemok nepajudinti. Ten jį apie kažkur centimetras. Ne centimetras. Pusantrą. Nukapot. Jeigu judės, gal įklius biškiok. Bet bus gerai, ei. Ten aš matau, niek čia neatsitiks. Padariau akvariumą. Vo, kapot toks bus. Su pliauzeriu. Iš pliauzeriaus gal būtų irgi gera. Va taip daromai. Apalupka. Va, suprantat, visko. Va, koks gražus kapus, ne? Alygė. Jūs ten matot geriau, iš toli atsitraukint. Pažiūrėkit, pakomentuokit. A gera bus. Nematys, kur važiuoti. Nustengsus mažiau važinėti. Kaip minėjau, su fūra irgi nemata, kur važiuoti. Stop. Išpakavimo malonumai. Kur aš gavau? Gavau popieriaus. Popiersi prakuram. Atlanta Express. Atlantic Express. Tarpinių komplekts. Varikliau. Pristatau. Švinėjau pažiūrėti. Atikra atsiunti. Laiškas. Vokelyje. Kažin, kas čia vokelyje? Duovans kalėdins. Jo, un kalėdų kompleks tarpin. Kas gali būti geriau? Kas šį? Tepal siurbliaus tarpin. Čia. Lietsargiuką voštuvam. Čia. Vandens pompa. Restriktor insert. Restriktor. Aš jums už restriktor instojau. Čia į langus dedas. Vandens
vandens kanalų. Gomai, supranti. O, salniks centrinis, bet toks kokybiškas. Dangtelio tarpinės, ten trelelė. Aš galvojau, tikrą Big Block. Vaikia ką. Skilėlis į apizdaravą skilis, žinu, kiti. Čia šitą, o tas damon. Vo. Blogos firmos tarpins, nie ger. Ir šitą ovalis skilis, būtent dėl galvos tokios. Dėl to neprisimint, kai kainau. Gal pradėt kainą sakyti, nes visiems įduomė, kas kiek kainon, kiek uždirb, kiek kas gavo, kiek kas nusoka. 100 eurų nekainau, ar 80, 90. Tik tuo jau. Originalis tarpinis, jau galėjo iš popierio pasidaryti, kam čia pirkti. Smagu. Reiškia, kas čia iš korkas, ekologiškas tarpinis. Vyno butelkas, korkas. Gal reikia mano vyno butelko, kiek skaityk, kiekvien dėmpų butelkelį išgeri vyną. Pritarkoju šitą pasidarą tarpinį. Ne kiekvien dėjin butelkelį. Atsukamą vynų butelkelį turiu. Okei. Tarpinis, velė natūrų, užsakiau žvaigždžių komplektą, nes žiūr, čia ir nesamonį. Konda, indekla. Indekla reikia šardyti, žiūrėti, kas parašytų ant ano. Bet sak, draugėlis, viens toks. Pažįstam, Kator, Big Block'o indeklus. Tai žiūrėsim, jeigu standarts, o gal geri ir gal nekeisiam. Bet abejoju. Nukon, gerklį. Įpirdolinau gerą gerklę šį. Jergau. A nebus dišk per dėdėlį. Bet ką žiūrėjau, L88 da didesnį kapotą, tai gerklis. Bet bus gražiai, aš taip matau, toks. Nemačiau internet, niek panašaus. Mačiau betų, paskiau su voniom kapot, paskiau čia tokias išvies, čia tepštų, o, tokia aukščiaus. Paskiau su tokias čia gerklijom, čia tokiam raketom, negali pakeisti aš tų kapot. O tas toks, toks, o, bus gražiai. Vis bus kaip Hot Wheels modeliuks, tik didelis. Pažaisti, man pakeim pavažiuoti. Man sako, kur tu važiuoji su tą mašiną? Kap kur? Iki gerą montą, paskui iki ilgis gal da, vien kėtsi, kad nuvažiaus. Kur čia daugiau lieksi? Nu va, įsėdu čia tep. Tunkėdė dabar aplink mašiną, kelnuojau. Įžiūru. Tipo, nu į končių pridirba. Ne, žemaičia. Kunč pridirba dabar. Ir dabar galvoju, un kiek afigieną gavos, kad sunk patikėti, kad tep afigieną gavos. Dabar aš jį bandau dėti. Išsiaiškinau, kad tas parnas į centimetrų biškį trumpiesnis net. Nu, gamyklį net, parametrą, žina. Bet čia biškį papjausiu ten, ton, reiškia, valytų, tas vis reikalas paspaudė, knuopki per knuopki. Per vakum atsidara šliuzas, išlendo valytuvo valą. Karočiai, nikad neveik, bet tipo man veik kažkada, netyčiai buvo įjungius ant tą. Kapuota gerklė, bliūts, vonė, apversta vonė. Nu, vo. Dabar aš te bandau įsivaizduoti, ką patrodys idealią lygę su formom ir su chromas. Nu, kapiec, kaip bražinokit. Kažkas tuokį. Dėjau chromus, tokia chroma, bet tepaniai, tokia varšiuka, tik dučiai kvibraus viskas, kapiais į longus, kam nors į longus, ne mano, kam nors. Dabar čia tai skaičiuka šita bus, vo,
penki, ne, ketur penki, ketur tokie, džirkšt, raudoni. Sabroni, čia tiek dados, į kap mažas, mažas akcentčiuks, tukšt. Nu, kažkas tokį. Sakys, 4 litrų variklis. Ir stūmus to ar bičias vienis. Und diametra didesnį. Tai išės ant 8 litrų. 8 su biškiu gal išės, 8-2. Vo, nu vo šitą, vo, gal 8 litrus, ne 7-4 mažai. Ne, tai to jau. Matysam, kon rasėm. Jeigu jau koks stumuklės jums bus nuskėlis, jums tu stumuklis grėžų skyl didesnį, davai, darom. Bet dabar dizains, Hibrėlį. Nu, mažau, matos fotkė, biš dabar biš blikion. Nu, bet yra efekts, ei. Nu, davai pasakyk, ką gera, ei. Pritarėm man reik, nes jeigu nepritar, žina, vakščius nusimėnys. Nu, vat kažkas tiep. Čia labą daug buvau prikibusių epoksitkių. Nu, grondžiau, gera grondos, tas balts. Nu, aš nežinau, nu, davai, žiūrėm, ne, žiūrėm, toks iškėlėms, toks, reiškia, jeigu jau iškėlis kapot, reiškia, labą gerai ein. Čia nelab, matos plytą, tai du brūkšnė chromoid dados efektą. Nu, dados, grina, efektą, intiudos mašinas. Laba, čia bus teisinga. Dizaineris geras buvo tos mašinas. Taip, už vairą žiūrėm, už vairą. Pratom tarpą žiūrėsėm. Lygia, žiūrėk, lygia padirbau. Ton krantą pakylėmą ten darbavaus. Mažas pakelėms nepakeš spidometrą kokį. Nu, vat už turvalą toks jausmas, kaip už kažkokį lėktuvą priekis. Vo, pukšt. Oro kursėlis. Gerai, užskaitom. Sveiki, kalėdų rytą susitikę prie stalo. Ne, hebra, kūčius įdane kalėdus. Palinkėkim viens kitiems ramybės. Ai, žina, pats garaž irgi reikia kažko padaryti, nes bloga jausis prie kūčių stalo, nes tu šiandien niek nepadarė. Žiūrėk, varkelį kuik padirbau. Kapuota reguliavimą darba troka lygiai 10 valandų. Nu, tik. Šitą o. Tarpą į didesnį, nes ką važiuoju, važinėjai čia viskas. Tep šitą reikia daryti korvetinis kapuotas. Tep nesidara. Pastebėkite, kaip korvetista kad nenutėptas šitoks, aš irgi toks pats, žinok. Bet aš dabar turiu čia šitą pakelėjimą, gali paimti už tos veitas. Zvuk atčiastva. Reiškia situacijai tokį. Buvo unfall. Accident, jeigu ten Ameriko, o Vokietijoje unfall. Reiškia tapos, buvo gavus. Čia šitą trūkis kapot. Paknežien. Tai tas ves tiek laudinys ir parvažėvis, ne, ir nuvažėvis kažkur 2 cm. Dėl to mon neaptink, supronti. Aš įsakau, kodėl tas tai buvo Lietuva mon tiek kreiva buvo, kad pareguliuos, okei. Ir dabar prasideda niuansą. Gerą, ką pažiūrėjau, nes taip, kad nudažytų mašinį, jo pradėti reguliuoti, galbūt, kad biškį vien kapuot, kam prieks nupjauti, nes, nu, taip nesimat, bet pridedi, žiūri, kad šūdai, mižalai, o, čia taip atsidaro, taip užsidaro, va, op. Iš kodėl jis taip padarėt? Iš mundromą. Kapot galėt būti išveina, jis būt gera. Net galvojau, idėjau perdaryti kapot, kad būt išveina. Nes tai šitą, o, tokiai, vakumo sistemos elektroninės voštuvas. Kaip jūs į tom kosmos nuskridot, amerikoną, aš nesuprantu. Nu, kažkas tuok šitą, o, turi numatyti.
visokius reikalus. Rupūžį. Kap darė, reiškia, jeigu lietuviška, och tu šuns kalaitė pasileidėlė. Kap čia reikia dar mandagiau. Reikalų į ir uniušnis tai tokia dalyka. Turi galvoti, mąstyti, perdaryti kažko. Toks jausmas, kad reikia visko išmesti, padaryti tarpok įveikstį va Lietuvą. Nu, bet juk toru veikti, supranti. Nu, veikti. Dėl to tą sistemą įtėjai 2 metus. Žiūrėk, kiek nupjoviau kapot. Sizdoj, tikslumą. Pum, pum. Nebreik. Reiškia, pasiknisau, bet nu, žinai, reik. Čia matos, kad netikslumą, bet nežiūrėsim mes į tom veit. Reiškia, va Lietuva, žinai, tik čiuk, atsidara, ir čia ir užsidara. Bet, žie, čia užsidari. Važiuoju čia, sraut, senis ir du. Visur taip. Ir paskiau, sako, šuts ne mašin, nes nėra garso izoliacijos. Pasidaryk. Tai visi dabar yra čia viskai, okay. Ledas. Tik tas išteka pakėlama, ta tarps gavos iš varikliaus. Ir čia tas iš varikliaus eis šilumą. Smarvi. Dujų smarvi. Nes dujus bus, suprant, dujų smarvi. Eis čia į pečioką ir į saloną. Į labdien. Kas čia smirda? Išjung pečiuką, smirda dujom. Ne, pas manis tokių nie. Bet princips tas. Pragalvoti reik visko. Nes nu, nei seniau žmonės taip darydavo. Ir būdavo gera. Dabar ir bloga. Dėl to čia pasikiš tokį izoliaciją. Garsų šumka. Kad nebūtų to, tas veik. Tie vis dalyka miltelin būt dažysas, čia nieko trint, kiekvien dėl. Žinai, sezokį kainuot, nu dažėms to šitą. Miltelinis. Europinė šeškončia striegė. Kad tikra, iš tikrųjų būtų. Jį bus tvarko. Čia biškį šitą tarpuks. Čia nupjoviau. Čia ir pakil centimetras žemiau. Blizgės tą mašiną, nieks nik nematys. Biškį pakeist, nu, ir aplink, jau biškį steklaudinys paboda. Žinai, kom pasakys, kom darau, portinu, nes, ką geriau, eit. Primėt, bakuril. Ven, ven, ven. Pos gaz, nu, pos atsidarė. I kad atsidar, aš ton prastavkį dabar noriu nuimti, benos. Kad vien sekcija ir antrą trauktų, nes jį geresnis vakums, geriau įtrauk, prisiskaičiau internetu. Aš prisiskaitau, bet aš ir papraktikuoju. Ir paskiau sakau, veik, ar neveik, o ne paskaičiau, reiškia, aš žinau, kad veik. Nežinau. Ir išlyni toks dalyks. Reiškia, kada dėt gazą, tik kliūn, sklendi, biški kliūn į kolektorį ir užsikert. Gazas. Įsivaizduok. Variklis viskon ten tų 7 litrą su biškio, kiek apčiš nesvarų kiek. Jis teik torklių bus gal kokie 200 geriausia atveju. Nu gera 100. Bus kokie gal 400, aš manau, turėtų būti. Pūkš, dėti gazą savo, ne? Oba. Ir užsikert gazas. Kondara. E? Kondara. Trauk runkinį. Spėk, kad čia runkinis veiks normalia. Ne. Automats. Pilns gazas. Vakums dingst. Iš dėžės tokį puslėk. Jung. Pirm bėgi arba jau pirm nepaleid. Uau, lėk. Išjung degėjimą. Ir taip užges variklis. O jeigu detonon,
Mano įbuvę, aš užgesinau, užsikaukį motociklas, užgesinau ir toliau ant sėkmingą kaukį, užsukau kraniok, tad ir užges. Nu situacija, užsikirt gazą tokia, mašina išjungė degėm, įdatratėdam, detonaudam, davis tiek važiavom. Linkime pasiveikti, tada iš dėžės jungia atbulinį, arba jungi laisvą ir pff, variklis brauks. Nu, prašlifausiu, kantelis, kad nebūtų. Nežinau, žinau, gal žiena, kad reik dėti prastavkį, tada gaunas keturis kilis viskam, bet to pačiu sumažėjo vakumas. Dėl to gaz daudė, nu lietu toks, toks, ne tep. O jeigu tep pridėsi, vėjim posis į antrą, tai bus dar didesnis vakumas. Nu kaip minėjau, aišku, reik dėti, ką geriau eiti, ten viskon, matysam. Padarys tarpin paprastesnį. Esu kažką dar, nelabai prisimenu. Žiekom padariau dar. Paskiotės laiks karburatorių ir disam vyra, o bus reginys. Pats suos, subroni. Kapčiam parodyti. Reiški. Pats suos šitą, o. Op, op. Užsidaro pats suosas ir pasigazom gazas. Sukonstravau, suvirinau tokį. Reiški, bus antros pats suos. Va čia ir sugalvojau, kaip davė tai, o da, sugalvos. Esu mačiau traktorių krautuvę Belarusų ir pats suosas tas toks. Tu patraukės už pitakį, nupirks jam. Kudė pats suos runkinis? Mašinas, tu jau keim stovės, reiškia, elektrogibridinis su batareikom, su FSI sistemom. Aš konstruoju mašiną su runkinį pats suos, hebra. Du žingsniai į priekį, trys atgal. Nu ko ne, patsuosą, degėmą, pabagazuoti, užvesti. Procesas su tumblerės. Galbūt, bet ne, aš darau dėl to, kad, reiškia, su patsuosą aš dujų kiekį atkalsu, ką priek, nu, su patsuosel, žinos, ar reibiau, ar leisiau, dėl to irgi bus pliusas. Nu ir aišku, įdomiau su rankų pats suos užtraukti, kitam parodyti, kis nežin, ką iš jos tokie dalykai. Pats suos, aba, brūkš šitą, čia dar reikia laikiklį tokį, hop, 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 o pats susėlis, galės kruizą padaryti, užtraukia į lėkį savo, voką reguliuoja. Rubrika šauniai ir rakdarbiai. Vo, pagaliau. Nu, tas, kas sunkėjus. Reiškia, pats suosas. Oba, oba. Čia bus šarvo, šarvo laikiklis. Nu, tikiuosi pataikiau, mačiau tik parduotuvę, kaip pirkti. Turėt tiektas. Oba, oba. Oba, oba. Va taip, pats suosus. On. Bumben špulger. Patep. Šauniai rankdarbiai. Kon vėl austom audinys. Epoksitki. Čia va tai duris. Duro bloškis. Korvetinis. Ir švaka. Švaka ir prastai. Anus visas ir persikreipusis, persilinkusis. Teka vienas užsakinėti klientau iš plasmas buvo. Bet anus kainuon labai daug, nes anus gend. Čia tas pats, kaip kokiai, nežinau, lungų plasmasiuką šilaikinė mašinom, kur anie ir šūdą verti, bet anie labai kainuon, nes visim gend. Kurvėt su gražiam abloškiam ir retenybi. Yra visai gražis abloškis tokis padarytas, užsakyt gal koveris, štuka, baksu. Teik to, pratepsiam murmuliuodis. Pakoregosiam, nors kad į tomposi būtų. Čia ir iš presaut popieriaus. Ekologiškas, savaime įrančias ir susiliejančias su gamta. Nes gamta mūsų namai, dėl to bluškis daroms ir iš popieriaus. Plius čia gavus vandens į tep matos.
Ir čia dar praščiau ir. Nu, va toks vat, su medžio elementas bandau langetį padaryti, išteisinti, kad būti madą. Ar trauks per naują? Nežinau. Gal trauksu, bet gal ir ne, nežinau. Stog, užkliokiam stogą. Lauki, šal, tai klėjus biškį pašeldžiau, peršėl biškį. Bet turėt suimta, nei. Čia tu jau išsipūs, išsivalinės, užkliaus stogą, nes mėtos tas dong čia bereikalinga. Be abejo, stengiaus neklijuoti ilgą stogą dėl to, kad nemaža darbų bauda čištė, tokiai, žina. O dabar, jeigu užkliaus, bus dar komplikuočiau. Ir kaip ir artėjom, tokias užsijėm reikalas, kur reik padaryti. Nes pasakiau, nepadarysi, knysys tu ten vis dėjim, o mašin buvo surinkta. Dėl to reikavo tą bluoškis, stogą suklėjavėms, šitą tokių visokių pripjovo, pridrožiau. Nes reik, kuo daugiau darbų padaryti, ką mašin dar nedažyti. Nes kad nusidažo mašin, reik grėžti ton mašin arba šlifuoti. Be abejo. Reik neužmiršti, kad bus prasileidimo. Čia ir labo normalu. Bet jeigu nu nebus, gali sveikinti tik savi, o ne, kad tau pasisekė. Vo, džidži, vyra. Nereik lempus pritvirtinti, kad pokėjim pavažinėti. Galvoju, tik smulk darbok padarys. Čia ir wire elementą. Žiūru, čia ir aliuminis, bet toks ant saunta nudažo blogą laikos. Tai aš nušveis ir atpoliruos. Ir bus grina gražus toks gyvo metalą, tos efekts bus grina vaizdinis. Ir sudužo man, buvo sudužus pipinį, centras, kur ir vėliavėkis. Kon daryti? Tokį dalyką, ar naujus kažindėti, ar pasidaryti. Da, nežinau. Duris prireguliuotas. Kapots prireguliauts, nebeturiu darbų. Vis galvoju variklį, ar jau imti, ar dar padaryti, kur nors gal glušis padarys, nes kol mašin nedažyta, reik galės veito stalo naudoti mašin. O kai nudažyt mašin, ką reik virinti menka kumedija. Nu tik tiek, vo, lengvių darbuką. Greit jau nauja meta bus, aš žinuoja. Tai vo, nenoriu įsiplėsti per daug. Plius, jeigu glušus darysiu, diskiuką baigos, parduotuvės nedirb, nes karantins. Kažkokiu dar geležių vomžių pirknie, nes karantins, niks nedirb. Tai toks nenuleis, nepakarts. Blizgučių kompanijai. O, atpoliravau. Į tokiai tekinimą ar kinočiai, tokiai brūžimą. Bet toks, o. Darbuks bus gražia, vis nedažyts, nes nu kam dažyt, ką galit poliruoti. Ai, darau glušius. Galvoju, reik padaryti, ką būtų, į nerūpėt, į nesimėtyt. Gal nesimatys anu per daug? Ne, net, bus netie. Bus iš gal, kaip važiuoji. Range Rover'e tai, kur bachūra, stipriai prasimušė ant lėk. Kur glušė mato zapaskį, glušė taip skersą, taip po to principą, kas prisimina, tai šrenčikį gal korvarą. Hebra, kontrabanda, Bulgarijos metalų muzika. Diskiuką, nieks nedirb, o aš gavau, o taip. Reik turėt pažinčių, norint turėt diskiuk, supranti, šias laikas. Ir galvoju, kažkus sumeistrausiu. Ten pakankam apačio gerą gaunas, originalą glušą lėko, bum, bum, bum. Tai galvoju, dėl garsą, koks bus garsas, koks žin, koks bus. Su tas glušas turėt būti geras, nes aš bandysiu išplėsti galą, kad būt toks nečiaižas. Aš YouTube'e klausiausi nieko gerą neskomb. Nu,
Aš įjungiau YouTube, Capcom, žinai, Amazing Sound ten, žinai. Nu, tep, hebra, ir žiūru, vat. Įsijung telefonu, ai, be ryšiaus, ne, niek nedarys. Bus gera, bus minkšta, tep. Nu, ir minkšta garsa tokia. Nes YouTube'e visi neįskardus, iš jie pažinau ten tai anų Magnaflo, visokie Borla, Trolla, Sherry Bomb, visokie pavadinimą įdomiausi, ten aniai, aš kap, su to reikalu jau, kap ten, jau atmošis visko, kon tik be gal, mats glušu, kokiu tik nori, į kokiu tik gali, ir aš matau, kap kiebra, stom štauperi oškučiams už kažkokį raudoną pūslį nudažytą atseit skomb atseit prigydą suprant nu aš jiebra iš savo varpins teisė šveisė prigydą tų glušiterių nereik tiek smarkia nes dudorius už orkestą atstaka bet ne nuo trūbą H-pipe, nu motorą, pusantrą metrą, gal metras pavyks. Dėl to tokį norų, kad supliauškėtų oras, taip duot gazui toks, kaip SRT monka buvo padaręs. Būtent toks, nu, supras, mūn kas girdėjai, iš tikrųjų kas girdėjo, ne per telefoną. Toks supurškėjams, toks arti, arti, Harliaus čiuperizma, nu, Harliaus, V2 varikliaus, kažkas tokį bandysiu išrauti, nes šitie Demetra biškai man maži, bet aš bandysiu šitą neprasileisti. O pačiam gali irgi išpjauti, kad būtų didesnis ertmė, didesnį, kad būtų toks. Nu, teorijai, čia teorijai, viskas įsų praktika. Vislai gali nupjauti, suliktą veitą ir pastatyti teisį vomsdį. Į bus amazing sound, o tap. Čia šitą biškį toks sounds bus minkšts su šiek tokiu apkrovos pliauškėjimu. Tokia ir plana. O jau kapgausas, pamastytisite žiūrovai kitose serijose. Dar negreit, bet kantrybė duotybė. Kaip daryt kebrą? Ar išlindusi? Ar įvėl? Atokšt? Taip darom, žūgnis esi. Manau, ką reikia daryt lygiai. Arba biški giliau net. Vot kažkas tokį. Manau, kad tep. Nes tep išlindė ne kaimietišką man, sak vienas. Kaip kaimietišką bulką. Kažkui met kam aš ten buvo padaręs. O tep miestietišką. O jeigu tep priderinsi lygiai, ką būtų, rimti ukentų duslintuvą būtų. Atseit, kad mersų AMG. Nik mes nekopijaukiam, darykiam, ką būtų gražiai. Nes jeigu tu kopijauji, reiškia, tu tik tas atkartuoji judės. O čia bus tapšta. Vo toj konstrukcijai, kad būtų aiškiau, kaip garažus bachūra dirb, tepšta dirbo. Poperis, karnizas, biškėlį, unkelto, čia biškį reikia nuleisti, mata, poperis ir, irgi panaudotas ir reikals, o čia biškį paleiskiam, nes čia bus toks, nu, neblieka, bus toks skydas, Samiecai turbūt išlindė. O taip, Kibrėlė. Turės būti. O, buvom. Taip, paskiau šitą. Čia viskas atitink. Man į naudą. O, galės, taip, o. Ledas, Kibrėlė. Norit parodys paslapti, ką reikia tiksliai glušus prisivesti. Niekam nerodykite. Nes pats gali pasidaryti garai iš glušis. Va tep. Čia jis vis daug lygiai važiuojant mašiną. Į tai matysas iš gal, kas nors varys. Va.
popieris, ten prisikabinau. Žiūram. Žiūram, Kibrėl. Pamokins, kaip daryt. Nes kartas šūdą šikėjai mokėn. Tai noras parodyt vyrams. Negraži svarkė. Atsiprašau, Kibrėl, negraži svarkė. Prisikabini. Bom, kalygė. Tuokis pasidara. Vo, ir paskui vumzukus dalė. Pridruoši, prikabini. Čia šitą niek blatną, čia šitą privirint. Nu, vat toj gamyb. Mato, apdulkiai ir jiems matinis. Nemadings. Vat to šetons. Reiks nupūs dolkis. Kuo jis neblaikiau? Atsisieskiam. Nu, makečiuką. Čiu. Privirinau. Išėjai lygiai, žinok, aš te pagalvojau, aš vinsik jau buvau prisiveikis. Tiksliau, dusiks buvau prisiveikis. O gal tris, bet nežinau. Mums prisimins vins bičas, be abejo žiūr. Audi S4, 4-2 variklių. 4-2 variklių stieški, į tokių mašinų senoviškų, 90 metų. Padirbau glušį. Bet... Giliau padariau, be ungaliaus, giliau. Vo, aš neprisimint per kiek, bet nedaug. Tai tepšta, išdėk buferis. Paskui buvo padaryt teorego vienam tokiam. Irgi. Aš žinau, ką buvo padaryt taip, ką buvo, nes ten buvo pamušta. A kas ten buvo, aš žinau, nebeprisimint, ar aš prasileidau, ką giliau padariau. Arunsa įstūmi, gal biški gluš pastūmi, nežinau. Situacijai duslintos buvo ne su bufer lygia, bet biški tepa, ceit. Išdegi. Čia ir aliuminė tukiai. Būt neįdomi, kai išdegta, ne? Dėl to lygia tep. Kapitas lygia. Nes čia matyt, karštis irgi ein, dėl to ir efektas. Kad ten giliai įvaryti non. Arba padaryt giliai ir japač trubelis, kur dizelinė AMG, Mersa, kuri. Nu, kur šūstras tos mašins, kur glušiterė tukė šitą, o iš tikrųjų čia šitą trubuks išlenda į putį apačią. Uor, po to ne garsą. Čia bus garsas. Ja šitarkauns bus. Nes aš taip galvoju, grina gaunas kaip trimita forma, platėjančia. O jeigu platėjantis glušis, bus toks Sodrus garsas. Tokį sistemą kažkada dariau Merso Eske. 3-2 dizelis. Tai kontik aš nedariau. Neskombi viskas. Šilumvežis toks. Man prisimins irgi bičas žiūr, minimum žiūr. Šilumvežis. Atvažiau kaip su šilumvežiu. Padariau grina tep. Panašiai toks buvo išėjams, bet tokį ilgiaus. Grina bakėlis. Vomsdis, bakėlis. Daug maž. Bet irgi toks pusiau šilumvežis. Čia ne toks variklis, čia duduoris ir ne toks. Neužmirškit, Hebra. Kiek aš sulauku tų klausimų ir norų, drebėdami pamatė videką apie BNV X5 ir TOR 3 litrų dizelinį. Pamatė garsą. Aš tu siksus 4-8, žinau, atkaliau sistemą. Nežiūr nieką. Nieką sunšuoną parašyti, nieką. Noriu tokį garsą, kap nors padaryti. Neišėjant iš 3 litrų dizeliaus padaryti ger garsą. Trūks 2 cilindrų. Reik davirintus 2 cilindrus. Vo, tada gali daryti. Bet kol... Nupjauta ir gamyklišką? Ne, nik nebus. Pezu, trolinu, pavargau, einu savo, kelt stot. Bet mankštos vakar išstot nereikės. Vo, Hebrėl, tep atrodo Big Block Echo System. O, matai, kokie vomžiai nelygus.
Neidėlė suvirinti su tigu. Neidėlė blizg. Čia blizgų čia. Darau H-pipe. H-pipe, hebra. Davai, nu ir parodysiu, ką reiškia. X-pipe ir toks. Čia šitą susijung. X-pipe. H-pipe į šitą. H raidė. Kontas reišk. Tas reišk visiška hernia. O, ne? Šnek meistras, kad razglušis konstron. Nu, hebrėl. Opium dle lachov. Jeigu te pasakyčiau, biš galbūt per žiauriai. Ne, gal taip sakyti. Užkučių gaudimas. O, arčiau tiesos. Ir dar arčiau būt teoretikų rungtynių kažkoks tai produkts irgi variants. Ir begalis testų, begalis hebrų garažinių, kad ir testovon, kad ir smalinį vakščių po garažą suvirien, sukun stendą, važiavon bandą. Yra nu rezultatą ir netenkiant žiūrovų. O jeigu firma daro ir reklamon, ir labai gražu, nes firma mok padaryti. Žino, ką padaryti. Garažį tu nepadarysi. Aš vieną tokį videk žiūrėjau, kadangi motociklas BMW 1000RR į toks britvą, afigieną britvą, su techninės kosmosinės parametras, tiesiog iš litra 200 arklių atmosferiką prie apsukų. Ten glušas klendis Akrapovič milenium. Wow, užsoka, būda daugiau. Ruskelė paėm bulgaračkai. Opa, sukonstravo tokį voms, grina, ten išpijoj, sukonstravo. Užsoka. Buvo lygė dvies, atrijas arklės, mažiau nei Akrapovičius. Bet parametra buvo gan didelį. Dėl to, kad daryti gražiai, taip, nu, kad būtų reginys, jeigu tau filosofija gyvenimą irgi ir kad tau ten vestorbi dėlė, kad morkytės sustatytas ant stalo prieš sriubą vienodo eilė, čiukšt peilė sustatyti. Super, hebra. Už. Jeigu tai suteik jų malonumą, už. Gyvenime ta sistema veik, bet šitą, o, atsiprašau, Toyota Avensis vairuotojai panaudojo to nuomzį, Toyota Avensis dizelis, o tas yra lygo iš Range Roverio skebra. Vo, Range Roverio dalis ded. Range Roverio vynos posius gluša galiuks, nes neblok glušis ir nežaveikins. To, jeigu kažkur gavau, buvau sustumts glušis, nes Range Roveris buvo irgi sustumts. Tai vo, tai apgamini kažkon dara garažį ir rezultats pagrindinis ir čia. Garsinis efektas, pagrindinis. Čia atstuma, da kažkas, tipo, tep, ten arčiau toliau diametras. Ir labai didelis sviravimą dusliarkų. Čia ir 60, čia 65, 63. Patikėk, aš nemažai supjausis garažį vomžių. Ir nemaža matiskų hebra prisiperk blizgančių vomžių. Ir rezultat ir visišką rezultatą panašus. Nesakau, kad geriau garažį, ne. Nusipirka gražia labai malonė darbotis. Mon nusispjauti iš tikrųjų, on su blizg vomis, ne. Mon blizgės čia kur matos, čia šitą jaus. Ir viskas tau panašu. Vis tau pasakyt. Dėl to, kad pižonizmas išmetėm sistemo ir torso veitą, kur žmonės nelabą konsupront. Ir tokiems daryti reglušis, imti šaibas, nusipirkti daunus veisti ir kartą benzinį įpėlti. Už. Garažinė mums supras. Į paspaus laiką. Pižoną sugražiom šukosenom, kad jie prisipirka brungių glušių, spaus dislaiką ir dar pakomentaus. Ir tai bus visiškas pliusus mon, nes
YouTube, už dislaiką ir už komentarą neįdominam. Svarbu, tu dalyvauji ir kill ratings. Ačiū visiems, kad reikia paspaudyti ku nors. Hashpipes. Pusantro metro iki 2 metrų nuo varikliaus V8 variklis. Iki 2 metrų, pusantro arba 2 metrą neįdomi niekam. Hashpipes tata, garsas bus sudrėsnis mušonis toks. Puf, puf. Stata X-pipe, arčiau varikliaus. Visiška neįtako, juk jums ten galingumą, galingiau ten 2-3 arklė, kad tavo 500 arklių varikliau, tau čia apviniuoks už kurlį bus ilgiau. X-pipus dėt 2 net. Irgi eksperimentuojant dar gražiai atrodo. Dėk vienvoms didelį, bus gera. Bek presūrė ten, žina, rame. Žinom, plaukėjom. Pusantro metro metras nuo varikliaus H-pipes, X-pipes virš 2 metrų nuo varikliaus V8. Kubiką nežinau, ką pavyks, kokį nuspirks, tik turėsi. Principas tas. Tovei to Dakars gali dėti kažkokį droną, nes rezonuojant vidau labą. Ypač, kur labą blizgončių gluš prisipirkint hebrą. Vidau važiuojant, garsia kauknis, garsia išustra, o vidau, suprant, vėm, nes tiek pykiai ant vidau, į toks būų gužėms, magė net nepermuš. Elementariausia, netaisyklinga įvirint glušiaus pertvara. Veito neteisingo, Dalton efektą. Aš šitaisiau beveik senovišką, gal neteisingą, bet aš turiu alternatyvą. Čia šitą dėt dronus, tokis, pūslis. Dariau SRT, dariau kur vietau, dariau kažkokią mersau, dariau džipau, da turėjau senesnį, pasiteisin. Ir nereik jokių stebuklų. Fizika ir fizika. Jeigu baigė mokslus fizikas nusirašė, vienas dalyks, bet jeigu tu domėjęs, žino, kaip veikia garso bangų efektas, dažnai eini bažnyčių klausyti vargonų, čia ir menas. O vargoną gal blizgėti, gal ne, anei principų veik vienoda. Dėl to, bam, Hebrėl, čia ir mano nuomonė, aš anvaduvaujus ir pasieku gerų rezultatų. Gal pasieks da geresnių, jeigu pradės labiau blizgėti glušą, galbūt. Bet dabar padarykėm H-pipe. Aje, koks švomzis, susidoj, koks storiaus. Dėkiam storiesnį, nes ko storiesnis vomzis, ko didesnis tūris, tuo ir duslėsnis garsas.